pirma pergalė Lietuvos krepšinio lygoje. Svarbi psichologiškai turnyro lentelės prasme ir visom prasmėm. Visom prasmėm, manau, ir komanda atsigaus laimėjus pergalę trenerį, įgyvendinom trenerio nurodymus, nepraleidom 60 taškų, visi patenkinti pakilesnės nuotaikos, dabar tiesiog smagiau žaisti ir lentelėje pakilsim, gal ne tiek daug, bet vis tiek pakilsim, smagu tiesiog. Tai manai, kas buvo pakeista po pietų ir dviejų rungtynių, kur Juventus praleido vidutiniškai po 90 taškų, šiandien leido 50-50? Na, manau, visi žaidėjai suprato, kad nieko nebus, jeigu taip vaikščiosim gynybą ir treneris mums liepia, kad dirbtume, tai visi tiesiog labiau nusiteikia varžybom gal. Ir taip gaunas, va, rezultatas atsispindi švieslentėje. Ar tas spyris į užpakalį, jeigu galima tai pavadinti Kaune, padėjo, na, buvo toks tarsi geras sukrėtimas? Nu, nežinau, ar geras iš tikro, tai pralaimėjom, gal blogas galėjo ir nebūt, bet manau, visi suprato, ką blogai darė ir dabar tiesiog žaidimas eis gerin ir gerin. Šiandien pats žaidėjai nemažai, nenustebino trenerio pasitikėjimas. Nu, šiek tiek nustebau, bet visada pasiruošus reikia būti. Tiesiog, jeigu treneris taip sako, tai reikia žaisti, atiduoti visą save. Padarė išvadas po paskutinių praėjusių rungtynių, kurias praleidai. Kaip pats pakomentuotum tą epizodą, nes, na, iš tikrųjų sulaukiai pats nemažai. Ir iš gerosios pusės ir kritikos tas epizodas, daugiau turbūt taip nesielgsiu. Nesielgsiu ir nekomentuosiu daugiau netiesiog.